matau šį kartą tokie ryškus prožektoriai geri ir net nesimato, kiek daug žmonių, bet jaučiu, kad vibruoja visa bažnyčia gerom emocijom ir lūkesčiais. Tai šiandieną mes parodysim jums tokio tarptautinio projekto rezultatą. Tai yra ir tarptautinės stovyklos rezultatas, ir kito virtualaus projekto rezultatas. Tai yra toks jungtinis pasirodymas mūsų. Kadangi turim tokį iššūkių kupiną laiką su karantinu ir taip toliau, tai daug yra šalių, kurios negali atvažiuoti. Ir viena iš tokių šalių tai yra Anglija. Jie negalėjo dalyvauti, bet jie prisijungia virtualiai per internetą ir jie pabandys irgi su mumis kartu dalyvauti ir dainuoti. O kiti dalyviai, kuriuos pačiam gale matysite, tai bus šokių kolektyvai iš viso pasaulio, iš viso jų, skaičiuojant ir mūsų ir taip toliau, tai buvo 19. Ir jie jau yra įrašyti ir sumontuoti, tai bus video montažas užpakalį, kurį jūs matysite. Ir mes kartu su jais atliksime finalinę dainą. O tą visą įrašą jūs galėsite paskui pasižiūrėti ir atskirai tuos šokio kolektyvus pamatyti internete. Tai bus ir mūsų pasirodymas, ir bendras pasirodymas. Pristatyti noriu Alviją, kuri yra mano partnerė iš Londono. Spėjo prieš karantiną atvažiuoti, už tai labai naudojamės progą ir gal tarsi vieną kitą žodį. Tai sveiki visi, labai smagu matyti, labai daug tų pačių žmonių iš praėjusių metų. Tai aš labai daug neužimsiu eterio apie laisvę, lietuvybę, nepriklausomybę, pamatysit, ką mes norim pasakyti. Tik noriu padėkoti visiems vaikams, kurie labai aktyviai dirbo, kartais ir iki išnaktų, ir sukūrė šį puikų produktą. Labai ačiū visiems vadovams, Jurgitai, Deividui, Gediminui, kuris buvo su jais nuolat ir tobulino jų dar gležnus žingsnelius, tačiau jau šiandien jie tapo tikrai dideli žingsniai. Tai visiems labai smagaus žiūrėjimo ir nepriklausomybė, laisvė, lietuvybė jūsų akims. Na va, o aš kaip tik rodau jūs dabar per savo iPad'ą, rodau Londono dainininkams, šokėjams, jie taip pat ir šoks projekte. Ir na, aš dabar bandysim su jais. O, jau jie čia. Vis kartą labas, ar girdime? Labas! Atrodo, mes tave girdim rimtai. Nu va, kiek pas mūsų publikos. Tai dabar Kamilė, labas. Labas. Smagu girdėti. Nu, Roberto, kaip tu? Viskas tvarko, Erikai? Labas vakaras. Nu, labas vakaras. Aišku, garsas labai vėluoja, tiksliau, vaizdas turbūt vėluoja, bet tai jūs nekreipkite dėmesio į tuos nesutapimus, viskas, nu, kaip čia pasakyti, proto ribose, jeigu kas, tai mes turim pasiruošę ir video medžiagą, tai įjungsim tą. Tai ką, sėkmės visiems, ačiū labai ir gero žiūrėjimo, gerų įspūdžių, iki malonaus. Mano mama, kai buvo maža, visas vasaras praleisdavo pas mačiutę kaime. Vakarais mačiutė sekdavo pasakas apie Lietuvą. Kitokia Lietuva. Laisva. Ir dainuodavo dainas. Mamos močiutė laisvos Lietuvos nebepamatė. Jos dainos tebeskamba mūsų namuose.
Laisvė, man tai galimybė išreikšti save, laisvai išsakyti savo nuomonę ir gebėti keliauti po visą pasaulį. Laisvė, tai yra ką mes dabar turime. Laisvas gyvenimas. Laisvė, tai yra didžiausia, kokia tai gali būti dovana nuo senolių, kurią turim išsaugot kuo ilgiau. Laisvė, man tai gyvenimas be didesnių apribojimų, kur aš galiu reikšti save. Man laisvė yra kaip kiekvienas žmogus, turi tokį patį šansą tapti, ko noriu. Man laisvė yra, kai tavo svajonės gali tapti realybė. O man laisvė yra galimybė keliauti, pažinti naujus kraštus, naujus žmones, mokytis tai, ką nori ir kur nori. Tai aišku, laisvė yra galimybė reikšti savo mintis ir nebijoti kitų nuomonės. Man laisvė yra groti muziką. O tau vaikai? Man laisvė, aišku, visą pirma yra Lietuva. Tai vienas iš svarbiausių mano gyvenimo šaltinių, galim tai pasakyti, bet taipogi menas. Iš mano gyvenimo pusės menas yra laisvė, nes tu gali išreikšti save kaip nori, kada nori ir kur nori. Taip pat ir laisvė, nežinau, net rengtis kaip nori. Aišku, ne visada laisvės būna, bet to siekiame. Man laisvė yra gyvenimas be suvaržymų, kai nėra tų taisyklių, kurios verčia tave daryti, ko tu nenori, kurios kontroliuoja tavo gyvenimą prieš pačią savo norą. Man laisvė yra kaip ir jausmas, kai tu jautiesi gerai, laimingai ir nesijauti taip, kad lyg nepritapęs. Man laisvė yra galimybė būti savimi ir siekti savo svajonių, sakyti savo mintis ir būti laiminga. Tai man laisvė yra galimybė pačiam daryti sprendimus. O man laisvė yra turėjimas lygias teisės bei galimybės kaip ir kiti žmonės. Man laisvė yra buvimas savimi, kai aš jaučiuosi gyvas, kai manęs neįtakoja kitų veiksmai ar nuomonės, kai aš jaučiuosi nepriklausomas, kai galiu kurti savo aplinką, užsimti savo veiklą, galiu kurti draugų ratą ir mėgautis gyvenimu. Sąjūdis – judėjimas siekęs Lietuvos valstybingumo atkūrimo. Susikūrė 1988 metais. Sąjūdis siekė pertvarkyti sovietinės Lietuvos politinį, ekonominį, kultūrinį gyvenimą. Didžiausi sąjūdžio organizuoti mitingai vyko Vilniuje, Kaune ir Alytuje. Baltijos kelias 1989 metais rugpjūčio 23 dieną Lietuvos, Latvijos ir Estijos žmonės susikibę rankomis sustojo į 650 km ilgio grandinę, išreikšdami savo norą būti laisvais.
Lygiai 19 valandą pasigirdus radijo signalams, šimtų tūkstančių žmonių grandinė nusidrikė nuo Gedimino bokšto Vilniuje pro Laisvės paminklą Rygoje iki Hermano bokšto Taline. Baltijos kelias simboliškai atskyrė Baltijos valstybės nuo Sovietų sąjungos. Kovo 11. 1990-ųjų kovo 11 pasirašytas Lietuvos nepriklausomybės atstatymo aktas, kuriame rašoma, kad atstatomas 1940-ųjų metų svetimos jėgos panaikintas Lietuvos valstybės suverenių galių vykdymas ir Lietuva nuo šiol yra nepriklausoma valstybė. O dvasioje dar pasiliko pelgėtos, kodėl mes laisvės prašome, argi laisvė taip elgiasi, paverkėm ir dėjojame, paslapstomės pakantėmis, aušra įsidėnojusi, pabūdome ir kelkime. Pastavėt nas.
Europos Sąjunga – 27 Europos valstybių bendrija, į kurią susibūrusios šalys siekia kartu palaikyti taiką ir gerovę. Šalys narės yra įsteigusios bendras institucijas, kad visoms šalims rūpimi klausimai būtų sprendžiami kartu demokratiškai. 2004 metais Lietuva tapo visa vertė Europos Sąjungos narė.
NATO, Šiaurės Atlanto sutarties organizacija. Tai gynybinė organizacija, kurią sudaro laisvos ir nepriklausomos valstybės, susijungusios į sąjungą tam, kad diplomatinėmis, o prireikus ir karinėmis priemonėmis išsaugotų tarptautinę taiką bei savo nepriklausomybę. 2004 metais kovo 29 dieną Lietuva įstojo į NATO. Žiūrintis į dangų, amžinas nakties gelmės, ieškantys ten ženklo, besiilgintys tada. Kiekvienas čia susirinkęs dalyvis turi kažkokį pomėgį, kuriuo gali pasidalinti ir kurį supranta visi. Ir mes kalbam apie muziką, apie dailę ir apie šokį. Ir
čia mus tai jungia. Aš manau, kad mus visų pirma jungia kalba. Kaip antra, tai aš pasakyčiau, kad mus jungia menas, dainos, kurias taip kartu visi dainuojame, ir poezija. Mano požiūriu, tai mus jungia du dalykai. Vienas tai yra tėvynė. Tu negali ignoruoti savo kraujo. O du tai muzika. Per muziką gali išreikšminti bet kokią emociją. Tai sujungia visus. Mus jungia kalba. Lietuvių kalba. Nes mes galime laisvai susišnekėti ir jausti vienas kitą. Svarbiausia emocija. Mes jaunimo iš viso pasaulio ir... gerai būti su visi kitiems ir... jo. Aš pritariu, kad mus jungia tik pagrindę kalbą. Taip pat jungia kaip ir žinios mūsų nuomonė, mūsų... Ja. Tai mus jungia bendras tikslas, mes visi statom muziką. Daugiausiai Lietuva, nes yra labai daug lietuvių kitose šalise. Mano nuomonė, šalis ne tiek svarbu, kiek patys žmonės. Manau, kad be abejo, vienas atsakymas – Lietuva, bet kartu būsi, visada atsiminsiu Lietuvą ir galbūt ir biečiu. Man irgi Lietuva, kaip jie sako čia, bet ir gražu yra kitos vietos, bet Lietuva labai graži, man patinka Lietuva labai. Yra daug gražių vietų ir yra lietuvių daug vis aplink visą pasaulyje. Nu, tai mūsų jungia lietuvybė, tas, kad norim būti dar didesniais ir geresniais lietuviais, norim puoselėti tą lietuvių kalbą, bet to draugai, nes susibendraujam ir čia yra kažkas, jeigu, ko jau nepamiršime šitos stovyklos ir iš viso. Tai kaip ir minėjai, sujungia bendra ta lietuvių kalba, giminės, draugai iš Lietuvos ir kitų šalių, muzika, bendri pomėgiai. Mus jungi lietuvių kalba.